Labas visiems, we hope that you're doing well. Sveiki, mes tikimės, kad jūs gerai laikotės. Let's pray. Pasimelskim. Viešpatie Jėzau, laimink šitą sekmadienį, Dieve. Ačiū, kad galim susirinkti prie tavo kojų, Dieve, klausytis tavo žodžio, Dieve, jį studijuot. Laimink viešpatie Rajaną, kai jis kalbės, padėk man teisingai viską išversti, Dieve, būk su mumis ir neapleisk. Kvies kiekvieną širdį, Dieve, kalbink mus, drąsink, Dieve. Tiesiog, kad tavo žodis skverbtųsi į mūsų viešpatie. Padėk mums būti išgelbėtais, Dieve, ir pažinti tave giliau. Meldžiam viešpatie Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Amen. A few years ago I was watching a game show. Prieš keletą metų aš žiūrėjau tokį žaidimą. And a lady was hooked into a lie detector test. Moteris buvo prijungta prie melo detektoriaus. And she could win $15,000 if she answered 10 questions honestly. Ji galėjo laimėti 15 tūkstančių eurų, jeigu būtų atsakiusi 15 klausimų sąžiningai. And of course the first few questions were easy and funny. Žinoma, pirmieji klausimai buvo lengvi, linksmi. A little embarrassing. Galbūt truputį gėdingi. But then the questions got really difficult. Bet tuomet klausimai pasidarė iš tiesų sunkus. And the show was very difficult to watch. Ir buvo labai sunku žiūrėti tą žaidimą. The lady's parents, her husband and children were there. Moters tėvai, vyras ir vaikai, visa šeima buvo ten. And here was the eighth question. Ir štai kaip skambėjo aštuntas klausimas. Have you had an affair? Ar tu kada nors svetimavai? And she answered yes. Ir jie atsakė taip. And the lie detector agreed. She was telling the truth. Melo detektorius sutiko, kad jis sakė tiesą. Then the host asked the ninth question. Tuomet laidos vedėjas paklausė devinto klausimo. Do you want to leave your husband for this other man? Ar tu nori palikti savo vyrą dėl to kito vyro? Everyone was quiet. Visi buvo labai tylus. She again answered yes. Ir ji vėl atsakė taip. The lie detector agreed. She was telling the truth. Ir melo detektorius sutiko, kad ji sakė tiesą. And then the final question. Ir tada paskutinis klausimas. If she answers this last question correctly, she wins the game. Jeigu ji atsakys šitą klausimą teisingai, ji laimės visą žaidimą. If she lies, she loses everything. Jeigu ji meluos, ji praras viską. Her parents are crying. Tėvai verkia. Her husband's crying. Vyras verkia. Kids are crying. Vaikai verkia. The host asked the final question. Galiausiai žaidimo vedėjas paklausė paskutinį klausimą. Are you a good person? Ar tu esi geras žmogus? Yes, she answered. Ji sako taip. And the lie detector went beep. Ir melo detektorius sako beep. The lie detector did not agree. She was lying. Melo detektorius nesutiko su jos nuomone, ji melavo. She lost the game. Ji prarado žaidimą, she lost pinigus. The money. Yeah, she lost, probably lost her family. Taip pat turbūt prarado ir šeimą. Are you a good person? Ar tu esi geras žmogus? Would you also have said yes? Ar tu taip pat būtum pasakęs taip? And if you were hooked up to a lie detector test, would it agree with you? Ir jeigu tu būtum prijungtas prie melo detektoriaus, ar jis būtų sutikęs su tavo nuomone? Well, over these last weeks we've been studying the Ten Commandments. Bet tas paskutinės keletą savaičių mes studijavom Dievo įsakymus. And today we'll see that God is asking you and me this same question. Ir šiandien mes matysime, kad Dievas klausia manęs ir tavęs to paties klausimo. Are you a good person? Ar tu esi geras žmogus? And the Ten Commandments are like God's lie detector test. Ir dešimt Dievo įsakymo yra tarsi Dievo melo detektorius. Yeah. So, let's begin reading from Exodus chapter 20, verse 1 to 21. Pradėkim skaityti nuo išėjimo knygos 20 skyriaus nuo 1 iki 21 eilutės. Dešimt Dievo įsakymų. Tada Dievas ištarė visus šios žodžius. Aš esu viešpats, tavo Dievas, kuris išvedžiau tave iš Egipto žemės, iš vergijos namų. Neturėsi kitų dievų, tik tai mane. Nedirbsi savo drožinio, nei jokio paveikslo, panašausi tai, kas yra aukštai danguje, čia žemėje ir vandenise po žeme. Nesilenksi jiems ir negarbinsi jų, nes aš viešpats tavo dievas, esu pavidulingas dievas, skiriantis bausmę vaikams už tėvų kaltę iki trečios ir ketvirtos kartos tų, kurie mane atmeta.
bet rodantis ištikimą meilę iki tūkstantosios kartos tiems, kurie mane myli ir laikosi mano įsakymų. Nenaudosi piktam Viešpatį savo Dievo vardo, nes Viešpats nepaliks nenubausto to, kuris naudoja piktam jo vardą. Atmink ir švęsk šabo dieną. Šešias dienas triūsi ir dirbsi visus savo darbus, bet septintoji diena yra Viešpaties, tavo Dievo šabas. Nedirbsi jokio darbo nei tu, nei tavo sūnus ar duktė, nei tavo vergas ar vergė, nei tavo galvijai, nei ateivis gyvenantis tavo gyvenvietėse. Juk per šešias dienas Viešpats padarė dangų ir žemę, jūrą ir visą kas juose, bet septintąją dieną ilsėjosi, todėl Viešpats septintą dieną palaimino ir pašventino. Gerbk savo tėvą ir motiną, kad ilgai gyventumėj žemėje, kurią Viešpats tavo Dievas tau skiria. Nežudysi, nesvetimausi, nevoksi, neliūdysi melagingai prieš savo artimą, negeisi savo artimo namų, negeisi savo artimo žmonos ar vergo bei vergės, ar jaučio, ar asilo, ar bet kokas priklauso tavo artimui. Matydami per kūnės grausmus ir žaibus rago gaudės ir kalną dūmose, visi žmonės buvo baimės apimti, drebėjo ir stovėjo tokiai. Tu mums kalbėk, ir mes klausysime, sakė jie Mozei. Te nekalba mums Dievas, kad nenumirtume. Mozė tarė žmonėms, nebijokite, Dievas atėjo tam, kad jūs išmėgintų ir kad sužadintų jumise savo baimę, įdant nenusidėtumėte. Žmonės liko stovėti tokiai nuo to tarpo Mozė prisertino prie tirštojo debesies, kuriame buvo Dievas. Okay, so verse 2. Antroji eilutė. God is speaking to Moses and the people of Israel. Dievas kalba Mozei ir visai Izraelio tautai. God reminds them, he just delivered them out of Egypt where they were slaves. Dievas jiems primena, kad juos ką tik išvedė iš Egipto, kur jie buvo vergai. Then verse 3-17. Tada nuo 3 iki 17 eilutės. God gives them the 10 commandments. Dievas jiems duoda 10 įsakymų. 10 rules for life. 10 taisyklių gyvenimui. All right, and then verses 18-21. Ir nuo 18 iki 21 eilutės. We haven't read this part yet in our series. Mes dar neskaitėme šito savo pamoksluose. God begins to come closer to the people. Dievas artinas arčiau prie žmonių. But everyone's suddenly terrified. Bet staiga visi išsigasta. No, don't let God talk to us. Ne, ne, neleisk, kad Dievas mums kalbėtų. Moses, you talk to us. Moze, tu mums kalbėk. And verse 20. Ir 20-oji eilutė. Moses says, fear not. Moze sako, nebijokite, Dievas atėjo tam, kad jūs išmėgintų ir kad jo baime būtų prieš jūs ir jūs nenusidėtumėte. All right. Moses says, God has come to test you. Mozės sako, Dievas atėjo jūsų išmėginti. All right, so now before we begin this test, God's test. Taigi prieš tai, kai mes pradėsim tą Dievo testą. Let me just ask, how do we normally test ourselves? Leiskit man paklaus, kaip mes kasdien arba normaliai save išbandom? How do we usually know if we're a good person or not? Kaip mes galim sužinoti, ar mes esam geras žmogus ar ne? Well, I think this is the most common way. Manau, kad vienas iš paprasčiausių būdų. We weigh ourselves like a scale. Mes tiesiog pasveriam save tarsi svarstyklėmis. One side of the scale is for the good things we do and the other side for the bad things we do. Viena svarstyklių pusė yra geriems mūsų darbams, o kita svarstyklių pusė yra blogiems mūsų darbams. And we hope that the good things will outweigh the bad things. Ir mes tikimės, kad gerieji darbai nusvers svarstyklės. Į aukštesnę pusę. For example. Pavyzdžiui. We say, well, I've done some bad things, okay. Mes galim sakyti, taip, aš padariau keletą blogų dalykų. I lied, I may have melavau, cheated. Melavau, galbūt apgavau kažką. Maybe I can remember something I stole. Maybe kažką pavogiau. Galbūt kažką pavogiau. Maybe I'm a bit impatient and mean to some people sometimes. Galbūt buvau nekantrus arba negražiai ilgiausiu su kai kuriais žmonėmis. But we have good reasons. Bet mes turim geras priežastis tam. Well, you don't know what they did. I mean, if you knew what they did, you would know why I was so angry. Tu nežinai, ką jie padarė. Jei žinotum, suprastum, kodėl aš buvau toks piktas. You would know why I can't forgive them. Tu suprastum, kodėl aš negaliu jam atleisti. And we think that makes the bad things a little bit lighter. Ir tuomet, kai tai pasiteisina, manom, kad tada tie blogi dalykai tampa tarsi lengvesni. And then we also say, you know, and I've done some good things. Taip pat mes sakom, taip, aš padariau gerų dalykų. When people ask for help, I usually help them. Kai žmonės prašo mano pagalbos, dažniausiai aš jiems padedu. Right. And then we do this. We contrast ourselves with other people. Taip pat mes dar lyginam save su kitais žmonėmis.
Okay, so I get drunk sometimes. Nu, kartais pasigeriu. But I know somebody else. No, he really drinks. Bet he is the real problem. Bet aš pažįstu kitą žmogų. Jis tai tikrai geria. Jis tai tikrai turi problemą. Right, and all these things try to make the bad side lighter. Ir visi tie dalykai, mūsų pasiteisinimai, padeda mums tą blogąją pusę pakelti aukščiau. Mes išsiteisinam. And at the end of our test, ir galiausiai mūsų testo pabaigoje, the good side's always heavier. We're a good person. Ta geroji mūsų pusė nusveria mūsų gerą. Yra sunkesnė. And whether we realize it or not, we do think like this. Ir ar mes mąstom apie tai, ar ne, mes iš tikrųjų dažnai taip mąstom. Even the woman on that game show netgi probably thinks like this without realizing it. Netgi ta moteris žaidime, ji taip pat turbūt to nepastebėdama, nesuvokdama, ji taip pat taip mąstė. But God says to us, bet Dievas mums sako, from Daniel 5, iš Danieliaus 5 skyriaus 27 eilutės, ne, esi pasverstas svarstyklėmis, rastas per lengvas. You're weighed and found wanting. A God's scale doesn't work like our scale. Dievo svarstyklės neveikia taip pat kaip mūsų svarstyklės. Listen to the Apostle James from James chapter 2. Paklausykim, ką sako Jokūbas savo laiške antram skyriui. Nuo 10 iki 11 eilutės. Matkas laikosi viso įstatymo, bet nusižengia vienu dalyku. Tas kaltas dėl visų, juk tas, kuris pasakė nesvetimauk, taip pat pasakė ir nežudyk, tad jeigu tu nesvetimauji, bet žudai, vis tiek esi įstatymo laužytojas. Right. If you kill somebody, you can't say, well, I didn't commit adultery, though. Jeigu tu kažką nužudai, negali pasakyti, nu, jo, bet aš nesuvedžiojau kito vyro žmonos. All right. James's point is, that doesn't matter. Ir Jokūbas sako, visai tai nesvarbu. If you broke one commandment, jei tu sulauži vieną įsakymą, then you've broke all of God's law. Tada sulauži visą Dievo įstatymą. Can you imagine breaking a law in Lithuania? Ar tu gali įsivaizduoti, kad tu sulauži Dievo, kad tu sulauži įstatymą Lietuvoje? And then you talk to a police officer or a judge like this. Ir tu kalbi su policininku arba teisėju. Well, yes, I was stealing. Nu taip, aš vogiau. Okay, I cheated on my taxes. Taip, aš nesumokėjau mokesčių. But I didn't kill anybody. Bet aš nieko nenužudžiau. And I know somebody who cheats much more on their taxes than I do. Ir aš žinau tokį žmogų, kuris dar labiau apgaudinėja ir nemoka savo mokesčių. And I'm a very nice person. Ir aš labai geras žmogus. Right, we're trying to tip the scales. Mes bandom tas svarstyklės pasverti savo geresnę pusę. The judge is going to look at you like you're a dummy. Ir teisėjas pažvelgsi tave, tarsi tu būtum išprotėjęs. No, you broke one law. Ne, tu sulaužiai šitą įstatymą. You lied, you cheated on your taxes. Tu melavai, tu nesumokėjai mokesčių. It doesn't matter if you've helped people or you're a nice person. Nesvarbu, ar tu padėjai kitiems, nesvarbu, ar tu esi geras žmogus. If you break one law, you're guilty of breaking the laws of Lithuania. Jeigu tu sulaužiai šitą įstatymą, tu esi kaltas ir tu esi kaltas pagal Lietuvos, kad sulauži Lietuvos įstatymą. And that's what God tells you and me. Ir taip pat taip sako Dievas man ir tau. Now let me make something more clear here. Aš to jums paaiškinsiu. Sometimes we think that we haven't broken any of God's laws. Kartais mes manom, kad mes nesulaužim iš vis jokio Dievo įstatymo. We think we've passed God's test. Mes manom, kad mes išlaikėm tą Dievo testą ir išbandymą. Well, I haven't killed anybody or committed adultery. Aš nieko nesuvedžiojau, nieko nenužudžiau. Jesus, when you read the New Testament, often talked to some people called the Pharisees. Kai skaitom Naujo Testamentą, Jėzus dažnai kalbėjo su žmonėmis, kurie vadinami fariziejais. And they often thought that same thing. No, I haven't broken any of God's laws. Ir jie dažnai taip pat mąstė, ne, aš nesulaužiu jokio Dievo įstatymo. But Jesus explained things like this. Bet Jėzus visai kitaip aiškina viską. God doesn't just judge our actions. Dievas neteisia vien tik tai mūsų veiksmų. God also judges your heart, your thoughts, and your desires. Dievas taip pat teisia tavo mintis, tavo širdį ir tavo troškimus. So, for example, the sixth commandment says, do not murder. Tai pavyzdžiui, šeštasis Dievo įsakymas sako, nežudyk.
And you say, "Oh, I have never murdered anybody." Ir tu gali sakyti, ne, aš niekada nieko nenužudžiau. But Jesus explains, "No, murder begins with your hateful thoughts and your vengeful desires." Bet Jėzus sako, ne, žudimas prasideda nuo tavo minčių, kai tu nekenti kažko ir kai trokšti tą žmogų nubaust kažkaip. And God sees those murderous thoughts and desires. Ir Dievas mato tas tavo mintis, kurios trokšta tam žmogui mirties. God sees you when we're so angry we could just throw something and curse them. But we don't. Ir Dievas mato, kai tu esi labai piktas ar pikta ir nori tiesiog kažką mesti tą žmogų, bet tu to nedarai. Jesus says we're already guilty of breaking the sixth commandment. Jėzus sako, mes jau visi esame kalti dėl to šešto Dievo įsakymo. It began in our thoughts and our hearts. Kaltė prasidėjo mūsų galvose, mūsų mintise ir mūsų širdise. Right? And we, in our study of the Ten Commandments, we've seen this for all the Ten Commandments. Ir savo dešimties įsakymų studijose mes matėm tai visose Dievo įsakymuose tas pats. Breaking God's laws always begin in our thoughts and our heart. Pradžia Dievo įstatymo sulaužimo visada būna mūsų mintise, mūsų širdise, mūsų troškimuose. Adultery begins with our lustful thoughts. Neištikimybė prasideda, kai mes imame mąstyti. Stealing begins with our envious hearts. Kai vagystė prasideda su mūsų pavydu širdise. Lying begins with our denial of the truth. Melas prasideda tuomet, kai nepripažįstam tiesos. Not worshiping God like we should. Kai nešlovinam Dievo taip, kaip turėtume. Begins with coveting things like money and approval from others. Pradedam trokšti kitų dalykų, šlovinti kitus dalykus, žmonių pripažinimą. God's people approval. It's okay. And money. Yeah. Ir pinigus. Okay. So we've all broken God's laws. Mes visi sulaužėm Dievo įsakymus. So are you a good person? Ar tu esi geras žmogus? God says through the Ten Commandments. Dievas sako per 10 savo įsakymų. Beep. No. Beep. Ne. All right. The Apostle Paul explains it this way. Paštalas Paulius šitai paaiškina. From Romans chapter 3. Romiečiams, laiškė romiečiams, trečiam skyriui 10-18 eilutės. Kaip parašyta, nėra tiesaus, nėra ne vieno, nėra išmanančio, nėra kas Dievo ieškotų, visi paklydo ir tapo netikusiais, nėra kas darytų gerą, nėra ne vieno, jų gerklė, atviras kapas, savo liežuviais, klastas jie rezgė, gyvačių nuodai jų lūpose, jų burna pilna keiksmų ir kartumo, jų kojas eiklios kraujų pralieti, jų keliose griuvimas ir vargas. Jų keliose griuvimas ir vargas, jie nepažino taikos kelių, ir prieš jų akis nestovi Dievo baimė. Nobody is good, not even one person. Niekas nėra geras, net vienas žmogus. We've all broken God's Ten Commandments. Mes visi esam sulaužę Dievo įsakymus. So what can we do? Tai ką mums daryti? When you and I try to pass God's test of the Ten Commandments, we fail. Kai mes bandom būti teisėjais ir išlaikyti tos Dievo įsakymus, išlaikyti tą išbandymą, mes visi neišlaikom. And you and I will die soon. Ir tu ir aš, mes greitai mirsim. And we will stand before the fearful judge of the universe. Ir mes stovėsim prieš šitą galingą teisėją visos visatos. We're guilty of breaking his commandments. Ir mes būsim kalti, kad sulaužėm visus jo įsakymus. Even the Israelites here in verse 18. Netgi Izraelitai 18 eilutėje. They're terrified of God. Jie bijo Dievo. The lightning. Žaibų. The sounds and the trumpets. Griausmų, tų trimitų garso. The smoking mountain, it says. Kad dūmai virsta iš to kalno. Probably something like what you and I will see when we die. Turbūt panašiai taip ir mes matysim, kai mirsim. One day you'll be laying in a hospital bed. Vieną dieną gulėsi ligoninėje lovoje. You'll close your eyes. Užmerksi akis. And the next moment you'll open your eyes. Kitą minutę atmerksi akis. And you'll see heaven. Ir pamatysi dangų. And you'll be surrounded by angels. Ir būsi apsuptas ar apsupta angelų. And the angels will be shaking the ground with the sound of their worship. Ir angelai taip garsiai išlovins Dievą, kad viskas aplink drebės ir virpės. And the place will be filled with smoke. Ir visa vieta bus pripildyta dūmų. And you'll be blinded by God on his throne.
Ir būsi apakintas Dievo, kuris sėdi savo soste. You'll be terrified. Būsi išsigandęs. You've broken his laws. Nes tu sulauži jo įsakymus. So verse 21 though. Bet 21 eilutė. The people stood far away. Žmonės pasitraukė ir stovė tokiau. But Moses was able to come near to God. Bet Mozė drąsiai prisartina prie Dievo. Why wasn't Moses afraid? Kodėl Mozė nebijojo? What was his secret? Kokia buvo to paslaptis? How did Moses pass God's test? Kaip Mozė išlaikė tą Dievo testą? Well, let me explain this. Leiskit man paaiškinti. The Ten Commandments don't just show us our faithlessness and sins. Neištikimybė. Dešimt Dievo įsakymų ne tik parodo mūsų nuodėmes ir mūsų neištikimybę. The Ten Commandments also point us to God's faithfulness and His salvation. Bet tie dešimt Dievo įsakymus taip pat veda ir rodo mums Dievo ištikimybę ir Dievo išgelbėjimą. The Apostle Paul explains it like this. Paštalas Paulius aiškina tai šitaip. From Galatians 3. Galatams 3 skyrius 23-24 eilutės. Prieš ateinant tikėjimui buvome įstatymo įkalinti, kad lauktume apsireiškiant tikėjimu. Todėl įstatymas buvo mūsų auklėtojas, vedęs į Kristų, kad būtume tikėjimu išteisinti. Meaning, tai reiškia, the Ten Commandments first imprisoned us. Kad visų pirma, dešimt Dievo įsakymų mūsų įkalino. It showed us we're sinners and that we're guilty. Parodė, kad mes esam nusidėję, kad mes esam kalti. But when Jesus finally came, bet kuomet Jėzus galiausiai atėjo, the Ten Commandments say, now look to him to be saved. Dešimt Dievo įsakymų veda į jį ir sako, dabar žvelkite į jį, kad būtumėt išgelbėti. If you're in a boat and you don't know it's sinking, jeigu tu esi valtyje ir nežinai, kad jis skęsta, why would you get into another boat when they say, come here? Kam tu keltumės į kitą valtį, netgi jeigu jie tave vadintų, sakytų, ateik čia, ateik pas mus. You think your boat's fine. Tu manytų, mano valtis puiki. The same with our lives. Taip pat yra su mūsų gyvenimais. Most of us think our lives are fine. Mes dauguma iš mūsų manome, kad mūsų gyvenimai yra puikus. But the Ten Commandments first shows us your life is sinking in sin. Bet visų pirma, dešimt Dievo įsakymus rodo, kad mūsų gyvenimas skęsta nuodėmėse. And you're gonna drown in God's punishment. Ir tu nuskęsi Dievo bausmėje. So the Ten Commandments then says, now get into the safe boat. Tuomet dešimt Dievo įsakymų sako, na dabar kelkis į saugų laivą, į saugią valtį. Come to Jesus Christ to be saved. Ateik pas Jėzų Kristų, kad būtum išgelbėtas. Just like God saved the Israelites out of Egyptian slavery. Taip kaip Dievas išlaisvino Izraelitus iš Egipto vergijos. That's how he begins the Ten Commandments. I've saved you. Taip jis pradeda netgi tą dešimt Dievo įsakymų, sako jiems, aš jūs išgelbėjau. He saved the Israelites. Jis išgelbėjo Izraelitus. And through Jesus, he saves me and you. Ir per Jėzus išgelbsti mane ir tave. So God is clear. Taigi Dievas yra labai aiškus. You and I are great sinners. Tu ir aš, mes esam nusidėjėliai. But God is also clear. Bet Dievas taip pat aiškus. You and I have an even greater savior. Kad tu ir aš, mes turime dar nuostabesnį išgelbėtoją. Listen to God throughout the Bible. Pažvelkime tai, ką sako Dievas per visą Bibliją. Romans 6:23. Romiečiams 6 skyrius 23 eilutė. Atpildas už nuodėmę mirtis, o Dievo dovana amžinasis gyvenimas per Jėzų Kristų mūsų viešpatį. 2 Corinthians 5:21. Antras laiškas korintiečiams 5 skyrius 21 eilutė. Nes tą, kuris nepažino nuodėmės, jis padarė nuodėmę dėl mūsų, kad mes jame taptume Dievo teisumu. Jono 3 skyrius 17 eilutė. Dievas gi nesiuntė savo sūnaus į pasaulį, kad jis pasaulį pasmerktų, bet kad pasaulis per jį būtų išgelbėtas. Romans 5:8. Romiečiams 5 skyrius 8 eilutė. O Dievas mums parodė savo meilę tuo, kad Kristus mirė už mus, kai tebe buvom nusidėjėliai. Romans 5. Romiečiams 8:1. Romans 8:1. Romiečiams 8 skyrius 1 eilutė. Taigi dabar nebėra pasmerkimo tiems, kurie yra Kristuje Jėzuje. So what was Moses' secret? Tai kokia buvo ta Mozės paslaptis? Why did Moses have no fear? Kodėl Mozė nebijojo? How come Moses could go so confidently into God's presence? Kodėl Mozė taip tiesiai ir drąsiai prie Dievo ir buvo jo artume? Nobody else could.
Nė vienas kitas neišdryso. If you ask Moses today, what was your secret? Jeigu tu paklaustum šiandien Mozės, kokia tavo paslaptis? Moses would point to Jesus. Mozė tau parodytų į Jėzų. Jesus who saves us from our sins. Jėzus, kuris išgelbsti mus nuo mūsų nuodėmių. So in closing. Taigi pabaigai. Are you a good person? Ar tu esi geras žmogus? God has a lie detector test. Dievas turi melo detektoriaus testą. The Ten Commandments. 10 Dievo įsakymų. And they say beep. No. Ir jie sako beep. Ne. But the Ten Commandments also point you and I to Jesus. Bet 10 Dievo įsakymų mus taip pat rodo į Jėzų. Who died on the cross for our sins? Kuris mirė ant kryžiaus už mūsų nuodėmes. So that you and I can come into God's presence. Tam kad tu ir aš galėtume ateiti prie Dievo. Without fear. Be jokios baimės. And you and I can have a good relationship with God. Ir kad tu ir aš mes galėtume turėti gerą santykį su Dievu. Let's pray. Pasimelskim. Lord God, thank you so much for your law. Viešpatie Dieve, ačiū tau labai už tavo įstatymą. It hurts our pride that you show us our sin. Tai skaudina mūsų išdidumą, kai tu parodai mūsų nuodėmes. But it's like a doctor who makes a cut to heal us. Bet tai taip pat kaip daktaras atveria, prapjauna žaizdą tam, kad ją išvalytų. To do a heart surgery that we need. Tam, kad padarytų širdies operaciją, kurios mums reikia. You had to hurt us to heal us. Tau reikia mūsų skaudinti tam, kad tu mūsų gydytum. Thank you so much for giving us Jesus. Ačiū tau labai, kad tu mums davei Jėzų. A savior who can forgive us. Gelbėtoj, kuris mums gali atleisti. Who can wash our souls white as snow. Kuris gali nuplauti mūsų sielas baltai kaip sniegas. Jesus who could give us confidence in your presence. Jėzus, kuris gali mus padrasinti, kad mes išdrįstume artėti prie tavęs. And thank you for this good new relationship we have with you. Ir ačiū tau už tą nuostabią naujų santykį, kurį mes turim su tavim. I hope everybody who hears this message will put their faith in Jesus today. Aš tikiuosi, kad kiekvienas, kuris išgirs šitą žodį šiandien pasakytą Dieve, kad kiekvienas iš jų įdės savo tikėjimą į tave. They would look to Jesus to be saved. Kad jie žiūrėtų į Jėzų ir būtų išgelbėti. Amen. Amen. Amen.